Kartu tai yra lietuviškų rankinių vardas. Mūsų tikslas – sukurti kokybišką lietuvišką produktą, kuris būtų patrauklus tiek Lietuvos rinkai, tiek užsienio rinkai. Taipogi mes suteikiame tokią galimybę, kaip personalizuoti savo rankinės. Norime suteikti galimybę kiekvienai moteriai susikurti tokią rankinę, kokią ji nori turėti. Tiek spalvas, tiek detales susidėlioti pačiai. Ir aš manau, kad tai irgi atskleidžia moters kūrybiškumą. Tai mes patys kurdami norime atskleisti ir savo klienčių kūrybiškumą. Turime tinklalapį www.kartustudio.com. Jame yra elektroninė parduotuvė, žinoma. Taip pat informacija apie mus, mūsų veiklą, kolekcijos, fotosesijos. Šiaip pagrindinė informacija, kurią mes dedam, mūsų Instagramos profilis. Stengiamės padaryti internetinį puslapį, kuris būtų įdomus apsilankyti antrą kartą, kad nebūtų monotonijos ir nuolatos kažkas keistus ir nereikėtų įdėti tam labai daug pastangų kiekvieną dieną. Tai dėl to mes esam pasitelkę Instagramą, nes Instagramui esam pastovus vartotojai ir mūsų puslapyje yra ta tokia kategorija, kad atsiverti, tu iš karto matai, kas vyksta. Internetinėme puslapyje keisti principę nenorėčiau nieko, norėčiau tiesiog papildyti. Turiu iliuziją, ką norėčiau sukurti papildomai, tik tai nežinau, kaip tai tiksliai padaryti. Norėčiau, kad būtų tokia kategorija ir tokia galimybė, kad kiekvienas žmogus turėtų galimybę, moteris greičiausiai, susikurti rankinę pati. Tai mano toksai tikslas, kadangi mes darom individualius užsakymus. Individualius užsakymus mes priemam studijoje, ateina moteris, įsirenka odą, ten furnitūrą, tiesiog jinai gali susikurti. Bet, pavyzdžiui, moteris, kuri nėra Kaune, kuri nėra Lietuvoje, yra sudėtinga tai padaryti. Tai norėtume, kad būtų tokia galimybė, kad moteris ateina į puslapį, pasirenka norimą modelį, tada gali dėliotis, pasirenka norimą spalvas rankinų, norimą rankinės pagrindą, norimą furnitūrą. Ir jinai ją susideda ir susikuria pati. Parašo žinutę, tarkim, savo inicialus rankinės viduje ir jinai turi savo kaip ir unikalų produktą, kuris yra sukurtas mūsų, bet jinai jaučiasi taipogi kaip dizaineris. Tai va, tai mūsų pagrindinis toksai va, didysis tikslas, tarkim, ateinančių metų išvystyti šią platformą. Apie investicijas dar truputį anksti kalbėti, nes nesam susipažinę iš tikrųjų, kiek tai realiai galėtų kainuoti, tačiau esam tam skyrę visus metus, nes tai yra mūsų strategija. Strategijoje tiesiog ateinančių metų vienas iš punktų, kuriuos mes esam nusimatę įgyvendinti. Tai kai tai pradėsim daryti, tai aš manau, tada ir paaiškės realiai, kokie resursai reikalingi ir kiek iš tikrųjų tam laiko reikia skirti. Nes manau, tik tai profesionalas, kuris dirba su šioje srityje, gali pasakyti, gal tai iš tikrųjų nėra taip sudėtinga, kaip man atrodo, gal tai yra realiai lengviau pasiekiama ir net nereikia tų visų metų.